Aš esu Andrius Burba, esu fotografas, menininkas ir fotografuoju gyvūnus iš apačios. Pakol kas tik gyvūnus, ateity galbūt fotografuosiu ir žmonės iš apačios. Šitas projektas vadinasi Underlook, jisai apima viską, ką mes esam darę. Tai yra Undercats, Underdogs, Underrabbits ir Underhorse. Tai arkliai yra didžiausias mūsų projektas, viskas prasidėjo nuo kačių, mes nufotografavom netyčia kates, kaip čia. Mums buvo įdomu nufotografuoti kates ir nufotografavę kates pamatėm, koks dalis yra susidomėjimas visam pasaulyje ir dėl to kažkaip nusprendžiau viską mesti iki tol, ką aš dariau ir kas man buvo įdomu daryti ir aš nusprendžiau pereiti pilnu pajėgumu ir visą laiką skirti vien tik tai tam, kad fotografuoti gyvūnus arba daiktus arba viską, kas yra iš apačios, kas yra ant stiklo ir kas yra iš apačios. Viskas labai paprasta, arklys iš apačios, reikia iškasti duobę, įdėti dėžę, padėti fotoaparatą, padėti ant viršaus stiklą, užvesti arklį, jį apsišviesti ir tiesiog nufotografuoti. Atrodo viskas paprasta, gaila, kad taip nėra. Šiuo projektu susidomėjo kaip ir viso pasaulio žiniasklaida, kas man buvo labai netikėta ir nuostabu. Ir Prancūzijoje tiesioginio eterio metu irgi buvo kalbėta apie tai, apkalbėjo, sėdė televizijos žmonės, kalba, mini mano vardą, pasakoja, kad tiesiog kažkas lietuvis darė projektą, fotografavo arklius, nori fotografuoti tigrus ir vat, apie tai visą kalbą ir aš žiūriu ir galvoju, kad aš niekada net nebūčiau pagalvojęs, kad taip kažkaip gali būti, kad apie mane kažkas taip kalbės, nes pakol kas dariau viską, ką aš mėgstu, ką aš noriu ir net nesitikėjau ir net nenorėjau tokios, kaip pasakyti, tokios žiniasklaidos dėmesio, bet žmonėms patinka projektas, patinka matyti tai, kas yra nepadaryta iki šiol, man patinka daryti tai, kas dar nėra padaryta iki šiol. Ir buvo įdomu pamatyti visą, kaip susidomėjimas tas įvyko. Ateity planuojam fotografuoti tigrus iš apačios, tai čia būtų gal sekantis mūsų projektas. Dar norėtumėm fotografuoti zoologijos sode gyvūnus, norėčiau išfotografuoti kuo daugiau gyvūnų iš apačios, tam, kad gal netgi kažkokią knygą sukurti, kuri būtų vos ne edukacinė, tokia, kad pamatyti, kaip kiekvienas gyvūnas atrodo iš apačios. Tikriausiai niekam nėra labai aktualu, tai bet visai yra įdomu, nes tas tiek arklys, tiek katė, tiek šuo, visai kitaip atrodo ir kartais net neįsivaizduosi, kad jisai taip gali atrodyti, jau tos proporcijos visai kitokios. Visai kitas toks matymas to gyvūno, kurį nufotografuoja kiekvieną dieną daug žmonių visame pasaulyje. Walk with me, tell me a story, let it all out.